Добрый вечер. В эфире программа «Вильнюс. Открытая студия». Сегодня мы, как всегда, уделим внимание актуальным проблемам столицы. Тема сегодняшней программы – заработок жителей Вильнюса. Каким он должен быть и как добиться его повышения. Подробнее об этом в нашем следующем сюжете. 5000 литов – средняя заработная плата. Звучит фантастически, но специалисты уверяют, что при определенных условиях такая сумма довольно реальна. Исследование показало, что сегодняшняя брутто средняя зарплата, которая составляет 2500 литов, при соблюдении определенных условий к 2020 году можно повысить до 4300 литов. Для этого в Вильнюс необходимо привлечь крупные государственные или частные международные организации, по сути инвестиции, стимулировать обновляющуюся энергетику в городе, что позволит повысить часть ВВП, производимую в столице, и, соответственно, зарплату жителей, повышение эффективности работы самоуправления и его предприятий. Наибольшее же влияние на повышение зарплаты, по словам специалистов, может оказать стимулирование мелкого и среднего бизнеса. Кстати, городские власти уже начали движение в сторону повышения средней заработной платы рядовых жителей столицы. Реформы самоуправления началось с себя. С 1 сентября 2011 года самоуправление стало требовать, чтобы предприятия, которые побеждают в столичных конкурсах общественных закупок, своим работникам платили не меньше 90% от средней заработной платы в Вильнюсе. Естественно, что предприятия, которые стремятся конкурировать ценой, а не качеством услуг, на это требование отреагировало отрицательно. Однако вильнюсское самоуправление считает, что работник, который получает социально правильную заработную плату, свою работу выполняет лучше. Заутверта подобные условия нисколько не испугало. Предприятие победило в конкурсе, качественно провело все работы, а условия, касающиеся заработной платы работников, выполнило не на 90%, а на все 120%. Не секрет, что у нас в стране, особенно в Вильнюсе, у крупных предприятий есть много неучтенных наличных денег. Поэтому они, участвуя в общественных закупках, могут предложить более низкие цены. Выиграв конкурс, они лишь часть зарплаты работникам выплачивают честно через Содру. Остальное выплачивается в конверте. Поэтому для нас, мелких и средних предприятий, такое условие со стороны самоуправления позволяет конкурировать с крупными фирмами на более равных условиях. Пример более чем наглядный. Новые условия участия в столичных конкурсах общественных закупок не только позволяют работникам предприятий получать приличную зарплату, но и дают возможность мелким и средним предприятиям честно соревноваться и даже выиграть у крупных предприятий. А прямо сейчас в нашей студии мэр Вильнюса Артурас Зокас расскажет о том, какие меры намерено принять самоуправление для увеличения средней заработной платы. Sveiki, šiandien su mumis Vilniaus meras Artūras Zokas. Labadiena, mere. Labadiena. Kalbėkime apie pinigus. Pinigai yra dalykas, kuris rūpi visiems, ypač jeigu tai atlyginimas, o ne mokesčiai. Tiesa, mokesčiai irgi visiems rūpi. Sakėte, kad man regis prieš rinkimų kampaniją į savivaldybės, kad 2020 metais Vilniečio vidutinis atlyginimas pasieks 6400 litų. O paskui užsiminėte, kad bus maždaug apie 5000. Tai kaip yra iš tikrųjų? Tai manau, kad šiandien visi puikiai suprantame, kad Lietuvoje pagrindinė problema yra mažos gyventojų pajamos. Ir šiandien dėl to mes turime didžiulę emigraciją iš Lietuvos. Ir man tikrai nemalonu, kada Lietuvos gyventojai pagal, pavyzdžiui, tą patį minimalų mėnesinį atlyginimą rikiuojasi šalia Bulgarijos ir Rumunijos. Todėl mes užsakėme konsultantų, kurie parengtų mums analizę ir modeliuotų, ką mes turim. Tai yra Vilniaus miesto valdžia, ką turi daryti nacionalinė valdžia ir kokį rezultatą mes galime pasiekti būtent 2020 metais. Atlikus konsultantams vertinimus, šiandien mes galime pasakyti drąsiai, kad jeigu visa valdžia dirbs kryptingai, sieks didinti darbo vietas, sieks pritraukti investicijas iš užsienio, sudarys geras sąlygas vietos kapitalui augti ir ne tik veikti Lietuvoje, bet ir už Lietuvos ribų, skatins smulkų verslą, įkurs bazinę oro vežėją ir daugelį kitų dalykų, tai skatins didesnės gyventojų pajamas ir 2020 metų pabaigoje vidutinis atlyginimas Vilniaus mieste galėtų būti 5000 litų.
Šalia to dar paminėsiu, vertinom ir šešėlį. Pagal ekonomistų paskaičiavimus ir tame tarpe turint duomenis iš statistikos departamento, iš mokesčių inspekcijos, iš kitų institucijų, galima sakyti, kad apie 30% Lietuvoje šiandien yra atlyginimų mokama šešėlėje. Tai yra vokeliai arba kitos mokėjimo formos. Taigi mes turime siekti, kad vis dėlto ta šešėlis būtų mažesnis. Dalis tų priemonių priklauso nuo vyriausybės ir tiesiogiai su savivaldybė nesusijusios. Kaip tuomet gali vilniečiai tikėtis, kad jūs savo pažadus įgyvendins? Teisingas pastebėjimas. Mes turime iniciatyvos teisę pasiūlyti sprendimus vyriausybei. Ir aišku, jeigu vyriausybė kooperatyvi, tuos sprendimus priimtų arba palaikytų, tokiu būdu mes turėtume bendrą gerą rezultatą. Nes jeigu Vilniuje didėja gyventojų vidutinis darbo užmokestis, tai didėja ir visoje Lietuvoje. Pavyzdžiui, ką mes esame jau padarę. Kaip tik rugsėjo mėnesį bus metai, kada Vilniaus miesto savivaldybė savo iniciatyvą priėmė specialų sprendimą, įdėjo tam tikras sąlygas į visus viešųjų pirkimų dokumentus arba konkurso reikalavimus. Kad įmonės, kurios nori teikti Vilniaus miestui paslaugas arba darbus, privalo mokėti darbuotojams, po to, kai pasirašo sutartį, atlyginimą ne mažesnį, negu numatytas statistikos departamento vidurkis konkrečiai ekonominės veiklos sričiai. Jau šiuo metu esame apie 180 sutarčių sudarę ir beveik daugiau negu 80 milijonų litų jau yra įvykdyta viešųjų pirkimų. Mums nereikia paslaugos už pigiausią kainą. Ką reiškia pigiausia kaina? Kaip šiandien įmonės dažniausiai konkuruoja? Tai yra nupjauna darbuotojų atlyginimus ir moka jiems minimalų atlyginimą, kuris numatytas įstatymo, tai yra šiuo metu tai būtų 850 litų. Bet mums nereikia paslaugos tokios, kada darbuotojai arba įmonių vadovai realiai konkuruoja tik tai mokėdami mažai darbuotojai. Mums reikia, kad šiuo atveju būtų sąlygos sudarytos toms įmonėms, kurios moka atlyginimus skaidriai, tos įmonės, kurios rūpinasi darbuotojų kvalifikacija ir kur vadovai galvoja, kaip konkuruoti dėl geresnės vadybos sprendimų technologinių, o ne vien tik tai mažindami darbuotojų atlyginimą. Ir šiandien galim pasidžiaugti, kad mūsų šita tvarka, netgi nors jinai buvo pradžioje kritikuota labai vyriausybės, bet mes neturime jokių skundų arba jokių, sakykime, pretenzijų iš valstybės institucijų, o kada pristatėme šį projektą Europos komisijoje, tai netgi Europos komisija rekomenduoja šitą mūsų siūlymą taikyti kaip geros praktikos pavyzdį visoje Europoje. Bet to aš pasakysiu, mes čia gal ir net ir neišradinėjom dviračio. Kai kuriuose Europos valstybėse yra tokia tvarka, pavyzdžiui, Austrijoje. Tai galioja kaip nacionalinis įstatymas. Beje, apie statistiką. Ar yra kokių duomenų statistiškai patikimų, kad tas atlyginimas jau pradėjo didėti? Praėjusių metų paskutinį ketvirtį Vilniaus mieste pagal statistikos departamento pateiktus duomenis buvo didžiausias vidutinis darbo užmokestis, kuris viršijo 2500 litų. Tokio dydžio vidutinio atlyginimo netgi iki krizinių laikotarpį Vilniaus mieste nebuvo. Lauksime ir tikėsimės, lauksime 2020-ųjų ir geresnių atlyginimų Vilniuje. Darysim viską, kad taip įvyktų, nes tai būtina. Priešingą atveju Lietuva neliks gyventojų. Dėkui, tai buvo Vilniaus meras Artūras Zuokas. Вильнюсское самоуправление сообщает, что праздник 1 сентября в столице будет официально отмечаться в понедельник 3 сентября. В этот день родителям детей до 12 лет предоставляется 4 часа свободного от работы времени. Информацию о времени проведения праздничных мероприятий родители и ученики смогут найти на страничках школ в интернете, посетив или позвонив в школу после 24 августа. Столичное самоуправление и компания «Lietuvos draudimas» уже в 13-й раз встречают 1 сентября акции «Сохрани меня» и просят водителей быть внимательными к юным участникам дорожного движения. Этим летом в Вильнюсе были реконструированы и модернизированы 22, отремонтированы 12 воспитательных учреждений. Всего на реконструкцию школы детских садов было выделено 52 миллиона 200 тысяч литов, из которых чуть больше 28 миллионов средства Евросоюза. Из бюджета самоуправления было выделено 22,5 миллиона литов или 42% от общей суммы.
Продолжая работы по строительству второго этапа трансевропейского соединения Вильнюсской западной объездной дороги до 31 октября 2013 года движение будет направлено по дорогам между Старым проспектом Пилайтис и улицей Сьетино. Автобусы номер 30, 47, 54, 63 и 75 также будут следовать по новым маршрутам до 31 октября 2013 года. Итак, время программы «Вильнюс. Открытая студия» подошло к концу. Увидимся ровно через неделю в то же время. С вами был Максим Козлов. До свидания.